Taigi, aš Adriana, mano 18 metų. Šiandien gavau užduotį nuo Froido, kuris paskyrė man atlikti tyrimą, pažinti save ir pristatyti savo ateities viziją jaunimo garantijos. Esu tikra, kad viskas, ką darome, veikia ir kitus. Netgi žvilgsnis gali praskaidrinti visų dieną. Taigi, galėčiau organizuoti ir vesti psichologinius mokymus. Antra, esu kūrybingas. Galėčiau rašyti straipsnius žurnalui Psichologija tau. Ir trečias būtų tai, kad mėgstu iššūkius. And it's beautiful.